Europa ne tik siekia tapti pirmuoju klimatui neutraliu žemynu, bet ir užtikrinti, jog iki 50-ųjų metų ekonomikos augimas būtų atsietas nuo išteklių naudojimo. Tam reikalingos tvarios investicijos į atsinaujinančią energiją, tame tarpe ir techninius jos iššūkius, tokius kaip energijos saugojimas ir balansavimas. Siekti šių tikslų padeda 800 milijardų eurų Next Generation EU Europos ekonomikos gaivinimo plano investicijos, iš kurių Lietuvai skiriama 2 milijardai eurų subsidijomis. Iš šio plano skirti 87 milijonai eurų padėjo įrengti ir energijos kaupimo baterijas. Kaip tau ar tavo verslui gali būti naudingas Europos skaitmeninis dešimtmetis? Sužinok, paspaudęs nuorodą apačioje.